Svítið þetta okkur. Hóla með þetta. Lama svakarist. Tja, ævarist. Ég ræði bara vlogi, ég ræði bara episóta spesíð þetta bara drókið, það bara. Ты! Может, она? Сейчас не рад, буду с тобой. Здесь кто была? Нес орас yra žiauri šiltas ir žiauri nuostabus ir žiauri geras sekmadienis, laisvadienis, ane. Dabar varysim į turgų su tėvais. Mane apipirks, žinoma, net nepavalgys, iškart atsikeliu, jau padariu valgyti. Varam turgų. Ok. Ten iškart, žinoma, jums vakar rinkėliau. Du epizodus, vieną motyvacinį, vieną paprastą, tai jums buvo vakar netgi du video, todėl. Jau kažkas kitokia, ne draugai kitokia, du video netgi. Todėl, jei norite motyvacijos, galite nueiti pažiūrėti tą epizodą ir jau pasidrinti ir tai reikštų labai daug man bent jau, nes man tokie epizodai žiauri patinka ir tiesiog žiauri nustabus. O taip, draugai, tikiuosi jūsų diena yra nuostabi ir jūs ją pradėjote nuostabiai, o jie tik prasideda. Pradėkite ją, žiauri užtikrinti, konkuruokite ją, būkite laimingi, blogas mintis į šalį, negalvokite apie blogus dalykus, siekite savo svajonių, svarbiausia siekite savo svajonių ir pasidarykite tokius darbus, kad jums būtų lengviau siekti savo svajonių. Rytoj, poryt, taip kiekvieną mielą dieną. Žinau, kad jums yra pirmadienis. Todėl, draugai, susiimkite, konkuruokite, taigi savaitės pradžioje. Naudokite sprogą. Grįžau iš turgaus, grįžau iš parduotuvių, iš visko, jau žinoma, pavalgęs. Jau pavalgiau. Tada taip paėmiau valgydamas, įsijungiau Dragon Ball epizodą, super, 56 jau. Taip, pažiūrėjau, taip. Taip gerai tik pažiūrėti, nes tas Dragon Ball, tai... Rojus yra tiesiog rojus. Toks nesveikas lygas. A taip, dabar... Nusipirkau man... Batus... Šiokius tokius... Už 10 eurų... Sudroš taip... Papigiai, žinoma, čia nėra jokios firmas nieka, bet... Nusisakiau panašius žymiai geresnius iš Adidas. Tikresnius, ne čia, tai... Šis neftiem. Tada dar... Marškinius susisakiau. Nu, užsisakiau, nusipirkau. Ir... Džins. Šioks toks štikras. Taip, kaip sakant, tokį 3 daiktų nusipirkau viskas. Dar žinoma, iš jau susisakęs daug esu daiktų. Dar vieną maikę Dragon Ball ir panašiai. Tai dar tie dalykai ateis, dabar jau viskas pasiruošta. Žinoma, iš šitos pusės jau viskas senai paruošta. Dabar jau... Sėdėjau jau parašyti į dublės kautį, kad nėra treniruotis, tai dabar yra be 22, tai 2 valandas jau turit, 2, tai atvaris Madliukas ir Airedas tikriausiai, gal. Madliukas tikrai sakė antra bus, tai su juo pasiniruosim, nes jau su juo nesiniruojam porą dienų, tikrai, nes vakar vis tiek bulvekas buvo, tai nieks nelindo, o taip, viskas yra normaliai, truko, viskas yra normaliai. Jam norėjau nuplėti, bet čia jau grįžti reikia, būčiau supliešę, žinu. Taip dabar dar susidėsiu to daiktus viską. Tada varysiu lauką jau ruošti TWS treniruotėms ir gal dar vieną TWS epizodą padarysiu, nes jau reiktų, iš tikrųjų reiktų. Aš neįsiduoti kaip karšta. Grinai, giedra. Pas mus sukmergiai čia. Rašė, kad Vilniui apsiniaukė. Tai keista iš tikrųjų pas mane. Taip karšta gera. Jis neįsiduoti dabar turis tai vienas. Žinau, tai tikrai vienas turis, kai dėl kitų nežinau. Bet vienas turis, tai pasitreniruosim biškį, nes reikia treniruotis štisai. Jo muziką, kaip matyt, parašiau. Reikėtų paskui dar įsmaudys, pats pasitreniravus, nes taip karšta gera ar polisį nieko neveikiam, tai yra labai gerai iš tikrųjų. Na, aišku, kai nieko neveikia, reikia lėvai, reikia kažką veikti, todėl mes sugalvome tokius dalykus darbui. O dabar biškit į dublės momentą.
so hard. But we were traveling mountains just to find out. Бывает бега. Нормально. Да-да, другая. Чего проварил, Грей? Ты опа-опа, полегим с Грей, опа. Ты бы жюри, Грей, пока бывам виска. Че не карта, че бишки дегина, бет... Че ира брестлингас ир... Man tai žiūri patinka, nes žiūri padarėme daug veiksmų ir pastebėjau, kad mano jėgos stipriai auga nuo šių kilojimų žmonių. Net pavyzdžiui, anksčiau taip pat žmogų paėmė. Taip, op, neužsikeldavo taip, kad nuo šitos pozicijos taip, taip. O dabar paėmė žmogų taip, up, ir užsikeliu. Tai jėga tikrai padidėjo stipriai. Todėl tai yra labai didelis liūsas. Ir kaip sakant, mes siekiame savo svajonį, draugai, mes siekiame savo svajonį. Ir aš tikrai
dėkingas už tai, kad jūs mane palaikote ir, pavyzdžiui, patinka mano motivacijos viskas, nes aš laiką kalbu iš širdies ir man tiesiog labai patinka daryti. O dabar saulė kaitina, kai nežinau kas. Paskutinės vasaros dienos vėl reikia mėgautis ir aš šoksiu į baseiną. Nes... Nu va, grėviau žolę pas save, nu pas save, savo dalį. Mano dalis buvo šitam. Visa, tada tenai yra jau tėtės dalis, tenai buvo mamos dalis, ten tada tėtės dalis. Tai kiekviena, visi keturi pasirsim dalis ir viskas, taip gražiai tvarkingai. Pabiškį niekaip labai nepavarkstant, visi nupjausim visą savo žolę, bus ramu. Bus tvarkingai, nereikės man rytoj vienam pjauti. Visos, tiesiog tai nusprendėm ir tiek. Dabar dar žinoma, svečių pasirus biškį atvažiavo, tai dabar dar nepjaus, bet tą nupjaus, todėl aš dabar jau ramus galiu ir būti. Žinoma, aš galiu visą nupjauti, bet mes susitarėme. Pa, draugai, žiūrėk. Opa, opa, opa. Tai vadinama naminio degalinės maistu. Bet čia naminis, namėjo viską padarėm pats. Dešra, padažas, betonas. Viskas labai gerai ir skanu. Dabar pavalgysim, sakant, tiesiai gamina, moka viską daryti labai gerai. Žiūrėkit, draugai, kur aš esu, matot. Aš esu kaime. Taip staigiai, ne, taip opa, per porą sekundžių aš kaime, taip net nustemote, kaip aš kaime, ne. O kad važiavau kaimą, pasiimu tą dviračių. Šiaip man, prikulas, nusprendėm, sakau, taip, galėjau matuto, taip, 2 valandas gal galėjau, taip, sakau, ai, reikia varyti kaimą, pasiimu dviračių. Ir atvariau pasiimu dviračių. Nes, nu, aišku, dviračių toks visas palūžęs viską, bet visiek reikia pasiimu dviračių, nes kam čia laukti, kaip sakant, iki rugsėjo, nes reikia kažką pasiimti, tada bus ramu, ne, reikės paskui. Atidurgais pažiūrėkti, koks nuostabus ežiriukas ir tas kvapas koks geras, toks kaimo kvapas geras, toks ežiriukas. Rojus, draugai, rojus, iš tikrųjų rojus. Tai va, dabar net nežinau, iš tikrųjų ką darysim, aišku, išausim namo, bet atėjome dar prie ežiriuką, nes taip, čia tokia vieta, kur visą laiką būni. Tradicijos. Tradicijos, nu, kaip Simas sako, tradicijos. Nes tiesiog, jei atvažiuoji net į prie ežiūrą, tai jau būna biškika blogai. Čia Aivaras. Jis daro nesveikus dalykus su akmenukais. Blamba, aš gal... Pala, gerai matysis? Gerai. Tikrai reikia pirmą susirasti gerus akmenį, bet čia jau labai nebėra. Todėl nežinau, labai pavyks, bet bandysim iš tikrųjų. Pirmas bandymas. Test one. What the fuck? Bandam dar. Stipriu atšuoju, kad vieną kartą. Fuck. Eik tu peklas. Gerai, šešė yra. Kur tu ten numetėjai? Nežinau. Pačiok, bet nešokstė. Reikia mes palikot vandenį kažką. O, palikot. What the fuck? Palikot vandenį. Oi! Bliau, tu nesveikai čia šaudin. I'm home, my friends. Namie taip jau ba. Viską pasidarėt. Žinoma. Prasivežiu dvirantį viską. Žena buvo tokia... Bet nebuvo, nes... Draugai. Viskas yra gerai. Svarbu ir tai, kad buvau prie ežiūro, tai jau yra užskaityta diena vis tiek. Tikiuosi, jūs nuvykite viską, ką norėjote, viską, ką pasidarėte. Nes taip pradžioje vlogą sakiau, kad ten viskas sakiau, ir jums čia buvo labai menkas tarpas, tiek kokių tik 15-20 minučių, nežinau, sakas. Tam tarpė viskas buvo visą šitą dalyką, bet man visą dieną, todėl aš kartais pasikartoju, vis tiek paklausiu, kaip jums sekėsi, visokį dalykus ir pasakau, kad tu protinė diena viskas per kažkiek laiko, nes būnu tiesiog motivuotas ir suvedęs. Ir pas mane yra to laiko, kad jūs pas mane paskai žiūrite 20 minučių per visą dieną, tai biškį man būna keista.
Ir gal jums tai yra irgi keista, ar jums tai užnusi, bet atsiprašau, čia yra Aivaras, Aivaras, tai kur? Taip, draugai. Tai pasakius, išlikti motivuoti, pozityvus, laimingi. Siekti savo tikslų. Jei norit motyvacinės kalbos, nueikite į vakar epizodą Aivaro motyvacija, privalu pažiūrėti. Na, nebus motyvacijos jums, nes šiandien jos nelabai sutinkime, bet mes ją grįšime vis tiek kažkuriame epizode, draugai. Nebūna netikėtai, nebūna beveik kiekvieną dieną. Tada vieną praleidžiu ir tai kažkas tokio. Niekada negali žinoti. Taip, draugai, jūs esate nuostabus, jūs esate visi nuostabus ir gražus. Šypsokitės, draugai, šypsokitės. Sieksime rytoj. Iki. Gyvenimas yra gražus, draugai, tikrai yra gražus. We'll be right back.